Brangiai, džiaugiuosi ir vėl galėdamas kreiptis į Jūs su Dievo žodžiu. Ir šiandien tikrai atsižvelgiant į mūsų šio laikinę situaciją, noriu pasidalinti kai kuriomis mintimis iš šventojo rašto. Kaip mums šiandien jaustis, kaip mums elgtis, kaip orientuotis, kad tikrai mes žinotume kryptį, kur mes einame, kuo mes siekiame ir kokia viso to pabaiga. Noriu paskaityti iš 11 psalmės 3 eilutės mintį, kuri užduoda tokį retorinį klausimą. 11 psalmė 3 eilutė. Kai viskas griūva, ką teisusis begali daryti? Viskas griūva. Yra grupė žmonių, kurie pavadinti teisėjais. Nejaugi tokioje situacijoje net ir jie nebegali nieko padaryti. Pamėginkime šiek tiek pažvelgti šitą klausimą iš šventų raštų žodžių ir paskatykime kai kuriuos tekstus ir truputėlį pamąstykime apie juos. Pirmiausia, noriu atsiskleisti laiško romiečiams 3 skyrių ir dar kartą mums priminti, kokie mes žmonės esame. Tad tie, kurie galbūt laikome save teisėjais. Laiškas romiečiams 3 skyrius nuo 10 eilutės iki 18. Nuo 10 iki 18. Kaip parašyta, nėra teisaus, nėra ne vieno. Nėra išmanančio, nėra kas Dievo ieškotų. Visi nuklydo, visi nuėjo vėjais. Nėra kas darytų gerą, nėra ne vieno. Jų gerklė atviras kapas, savo liežuvės klastas jie raizgė. Gyvačių nuoda jų lūpose, jų burna pilna keiksmų ir kartumų. Jų kojos eiklios krauja pralietai, jų keliais skuba griovimas ir skurdas. Jie nepažino taikos kelio ir jiems prieš akis nestovi Dievo baimė. Taigi, manau, mes nelabai sugebėtum paprieštarauti šitiems žodžiams. Mes per daugiau tiesiogiai matom šitų žodžių tikrumą mūsų visuomenėje šio laikiniai. Ir net kada aplinkui vyksta tokie sudėtingi dalykai, kaip sakyti, tikrai istorija dalykai, griūva valstybės, perversmai, visur suirutės, terorizmas, nusikaltimai. Prie to dar virusas, įvairius kitus nelaimės ir baisumai. Ir žmonės, kad bent truputėlį, sako, parodytų tą Dievo baimę, tai yra mėgintų pakeisti savo elgesį santykiuose su Dievu. Sako, nėra juose Dievo baimės. Nėra. Nėra ne vieno, kuris bent truputėlę susimastytų ir ieškotų Dievo. Todėl ir šventame rašte yra paminėtos dvi tokios grupės, galbūt visuomenės, mūsų žmonių, kuriuos savotiškai parodo dabartinė tą situaciją ir skatina verčiamus pamastyti. Paskatysiu Jono 1 laiško 2 skyrius nuo 15 iki 17 eilutės. Jono 1 laiškas 2 skyrius nuo 15 iki 17. Nemylėkite pasaulio, nei to, kas yra pasaulyje. Jei kas myli pasaulį, nėra jame tėvo meilės. Nes visa, kas pasaulyje, tai kūno geismas, akių geismas ir gyvenimo puikybė, o tai nėra iš tėvo, bet iš pasaulio. Ir štai dabar ta lemtingoja eilutė. Praeina pasaulis ir jo geismai. Kas vykdo Dievo valią, tas išlieka per amžius. Labai aiškiai, konkrečiai parodyta Dievo pozicija, požiūris į mus. Yra dvi grupės, du požiūriai žmonių, du tipai mūsų elgesio, santykių ir panašiai,
ir pasakyta. Vieni yra, kurie nusako Dievo valią, santykius su Dievu, kiti, kurie nusako, kad mes esame iš pasaulio ir pasaulis praeina, tai yra neturi jokios vilties. Šiuo metu ypatingai mes pastebime, kad žmonės labai pasitiki kažkokiais iškiliais žmonėmis, kažkokiais vis mūsų gyvenim pasireiškiančiais žmonėmis, kurie tikrai stengiasi žmonėms pasiūlyti kažką tai tokio, kaip išeiti, kaip labai svarbią mintį. 146 psalmėje, paskaitysiu 3-4 eilutė, 146 psalmėje 3-4 eilutė. Nepasitikėkite didžiūnais, nemirtinguoju, kuris negali išgelbėti. Kai dvasia jį palieka, jis sugrįžta į dulkes. Ir tą pačią dieną žuvo visas jos svajonės, pažadai ir žmonių viltis. Ta viskas žuvo, kai tik tai žmogus paskutinį kartą užmerkė akis, iškvėpė ir viskas, visi jo pažadėti dalykai, viskas išnyko, viskas pražuvo. Todėl vienintelė vieta, kurią mes galim pasitikėti ir savo viltis lūkesčius dėti, tai yra užrašyta. Paskaitykime, čia keli tokie labai gražus tekstai. Vėl grįžtant į tą pačią 11 psalmę, pirmą eilutę paskaitysim pirmą dalį. Viešpatyje radau prieglobstį. Viešpatyje radau prieglobstį. Dar paskaitykime labai gražų tekstą iš pranašo Habakuko knygos. Habakuko. Antros skyriaus 20 eilutė. Antros skyriaus 20 eilutė. Bet viešpats yra savo šventykloje. Ten nutyla jo akivaizdoje visa žemė. Dievo šventykla tai yra Dievo sostas danguje. Tai analogiška mintis yra. Ir sako, Dievas yra tenai. Niekas jo iš ten nepašalino. Todėl visa žemė, žemė tai yra tie, kurie didžiuojasi, kurie kelia save virš Dievo, ten nutyla. 91 psalmė, nuostabi. 91 psalmė. Paskaitysiu nuo 9 iki 11 eilutės, nuo 9 iki 11. Tu pasirinkai viešpatį savo prieglaudą. Aukščiausiai savo užuovėje. Todėl neištiks tave žala, nepalies tavo palapinės nelaimė. Taigi, jeigu mes pasirinkome viešpatį savo prieglaudą, savo stiprybę, savo ateitimi, tai mes ir viltį turim. Mes turim viltį. Tai Dievas tikrai žada mums suteikti užuovėje visose tuose neganduose, apie kurias ypatingai plačiai rašom yra apreiškimo knygos 18 skyriuje. Ten yra prašomas mūsų pasaulio likimas, tam tikrų tokių įvaizdžių, Babelės teismas. Babelė, angelas Jonui pavadino visus žmonių pasiekimus, visą tai, į ką žmonės deda viltis, savo lūkesčius, savo planus, tikslus, tai ir pavadinto Babelė. Ir ten gale viso to pasakyta, kad per vieną valandą Babelis neliko. Visos viltis, kurią žmonės įdeda savo žmogiškus pasiekimus, per vieną valandą, sako, viso to nelieka. Taigi mes turim labai rimtai galvoti, ką mums reikia daryti, kad mes išliktume saugus tuose situacijose, kaip 11 psalmėje skaitėm 3 eilutė, kai viskas griūva. Ką teisusis dar galėtų daryti tuo metu?
Pranašo Ezekielio knygoje, 14 skyriuje, Ezekielio 14 skyriuje, paskaitysiu ne visą tą tekstą, bet nuo 12 iki 20 eilutės ten yra tokia mintis, aš truputėlį sutrumpinsiu. Žmogau, kai kuris nors kraštas nusideda man neištikimybę, aš pakeliu ranką prieš jį, sulaužau jo duonos ramstį ir siunčiu jam badą, išnaikindamas jo žmonės ir gyvulis. Net jeigu trys vyrai, Nojus, Danielis ir Jobas būtų jame, tame mieste, toje aplinkoje ir panašiai. Jeigu tie trys vyrai, Nojus, Danielis ir Jobas būtų jame, tik jie tai išsigelbėtų savo teisumu. Nei savo sūnaus, nei savo dukters jie negalėtų išgelbėti. Tai yra neįmanoma. Tai yra liūdna, bet dėja taip yra, kad tas teisusis, kaip Dovydas įvardį pavadina, taip, jis negali nieko padaryti kito žmogaus išgelbėjimui. 49 psalmėje nuo 8 iki 10 eilutės parašyta: žmogus negali išgelbėti žmogaus. Kodėl? Todėl, kad per brangi žmogaus gyvybė yra. Žmogaus gyvybė tai ne kitų gyvų padarų gyvybė mūsų aplinkoje. Ne. Žmogus yra sukurtas panašus į Dievą. Ir todėl Dievas ypatingai nori turėti ypatingus išskirtinius santykius su žmogumi. Jo gyvybė yra ypatingai vertinga Dievui. Ir pats žmogus, kaip kūrinys, jis negali išgelbėti tokių pat kaip jis, jeigu tas žmogus jau pasirinko netinkamus santykius su Dievu. O taip ir gaunasi, kad ir teisus, sako, nieko nebegali tokių situacijų padaryti. Nieko. Turbūt prisimena tą įdomų atvejį iš pradžios knygos 18 skyriaus, kai Abraomas derėjosi su Dievu dėl Sodomo žmonių likimo. Abraomas nebuvo garantuotas, kad Dievas žino visą informaciją, eidamas sunaikinti Sodomą. Jis galvoja, kad galbūt ten vis dėlto yra teisių žmonių, kuriuos reikėtų kažkaip apsaugoti, išgelbėti. Ir jis bando paspausti Dievą truputį, kad kažkaip kitaip pasielgtų. Ten gražus tas jų pokalbis. Tai parodo, kaip Dievas artimas gali būti žmogui, kaip jis leidžiasi tiesiog kalbėtis, derėtis. Bet galų gale, po šito judė pokalbio, Dievas įtikina Abraomą, kad Dievo sprendimas yra teisingas. Dievas klaidų nedaro. Ir Abraomas nusiraminęs eina namo, žinodamas, kas įvyks netrukus, bet žinodamas, kad tai yra neišvengiama. Tai yra žmonių pasirinkimas. Tai yra žmonių pasirinkimas. Nors mes esame vadinami tie teisėjai, vis dėlto mums neskirta būti pasaulio gelbėtojais. Apaštalų darbų 1 skyriaus 8 eilutėje pasakyta, Jėzus pasakė, jūs esate mano liudytojai. Mes esame ne tie, kurie galim išgelbėti kitą žmogų, mes esame tie, kurie esame kviečiami būti Jėzaus liudytojais. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes turime kažkokią labai svarbią informaciją iš Dievo. Ir tą informaciją mes turime liūdyti, kažkam tai persakyti. Ir ta informacija yra labai svarbi. Nes priklausomai nuo tos informacijos priėmimo ar atmetimo
spręsti žmogaus amžinas likimas. Morkaus Evangelijoje 16 skyriuje mes visi prisimenam tuos paskutinius žodžius, kuriuos užrašė Morkus. Morkaus 16 skyriuje 15 ir 16 eilutėje. Eikite į visą pasaulį ir skelbkite Evangeliją visai kūrinėjai. Kas įtikės ir pasikrikštys, bus išgelbėtas, o kas neįtikės, bus pasmerktas. Taigi, mūsų rankose yra galinga žinia. O čia mes, kaip tie teisėjai, galime labai daug padaryti. Svarbu, kad visą informaciją perduotume žmonėms, kuriems to reikia. Perduotume neiškraipytą, teisingą, tikrą, kad žmonės galėtų būti išgelbėti. Nes kas įtikės, bus išgelbėtas. Tuo tarpu apaštalas Paulius laiške romiečiams 10 skyriaus 16 eilutėje sako, bet kas patikėjo mūsų skelbimo? Juk visi mes tikrai esame neretai nusivylę, kada stengiame žmogui pačiu geriausiu būdu pateikti žinią, bet jį atmeta jį, atsisako priimti. Jų teisė. Dievas žmogui suteikė teisę. O šito klausimu suteikė teisę spręsti, kokie bus jo santykiai su Dievu ir kokią amžinybę jis pasirenka. Atmesdamas Dievo žinę, kurią skelbėme, žmogus turi suprasti, kas jo laukia, kad jis pasirenka. Tikrai ne pačią geriausią pusę. O jų galėtų. Jų galėtų pasirinkti tikrai ką nors kito geresnio, prasmingesnio. Bet jis to nedaro. Jis atmet. Jis atsisako. Nakties pokalbis su Nikodemu, kai Jėzus jam pateikė, pačias svarbiausias, konkrečiausias žinias apie išganimo planą. Niekur kitur Biblijoje nėra taip nusekretai perduota, kaip šitame nakties pokalbėje Jėzaus su Nikodemu. Juk Nikodemas atėjo naktį ramioje aplinkoje išgirsti to iš Jėzaus ir Jėzus tikrai perduoja. Ir svarbiausia žinia šitame visame pokalbėje yra užrašyta Jono Evangelijoje 3 skyriaus 17 eilutė. Juk Dievas nesiuntė savo sūnaus į pasaulį, kad pasaulis būtų per jį nuteistas, bet kad pasaulis būtų išgelbėtas. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, kad siuntė savo sūnų, kad kiekvienas, kuris įtiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Taigi, mes esame liudytojai. Mes esame tie, kurie esame pakviesti Dievo būtent padaryti tai, ką mes galim padaryti, ką privalom daryti ir kas yra mūsų žinioje. Ta informacija, kurią mes turime iš šventojo rašto, ta informacija neturėtų būti slepiama tik tai mumyse. Ji nėra mums tik tai skirta. Ta informacija yra skirta visiems. Visiems žmonėms. Juk visi yra nusidėję. Visi stokoja Dievo garbės. Saliamonas mokytojo knygoje 11 skyriaus 6 eilutėje sako, siek, berg savo sieklą iš ryto ir per pietus ir vakare. Mato Evangelijų 13 skyriuje, nuo 3 iki 8 eilutės, taip pat sako, negailėk, siek, berg ir tarp erškėčių. Ir palei kelią,
ir į akmeninę uolinę, ir į gerą žemę. Tu nežinai, koks bus rezultatas. Tu nežinai žmonių širdžių. Tu nežinai, kaip ta žinia paveiks juos. Ir ne tavo reikalas žinoti. Dievas tai žino. Bet tavo reikalas yra sėti. Sažiningai, atsakingai sėti. Prisimename Luko Evangelijoje 15 skyriuje tuos tris tokius labai gražius Jėzaus palyginimus. Apie paklydusią avelę, taip. Apie pamestą pinigėlį. Apie sūnų palaidūną. Pradžia visų tų trijų situacijų yra tikrai labai pavojinga. Jų visų trijų šitų atvejų pradžia yra kažkas tragiško, kas vedė į beviltiškumą. Bet pabaiga skandalingai nuskamba. Kad jeigu pavyks bent vienam žmogui padėti įtikėti į išganimo žinią, sako, toks žmogus susikviečia savo draugus ir sako, džiaukitės kartu su manimi, nes įvyko tai, kuo mes visi troškom ir laukiame. Ar tai sūnus palaidūnas grįžo, ar tai pinigėlį suradau, ar tai avelį pavyko išgelbėti, kurie iš viso jau buvo ant pražūties krašto. Negana to, Jėzus sako, visi dangaus angelai džiaugiasi kartu su mumis tuo. Ką gali teisės, kai viskas griuva? Kad atrodo, kad nebėra jokios vilties? Medikai bejėgė atrodo, mokslininkai bejėgė. Nuvilia pačios geriausios priemonės, žmonėse nepasitikėjimas, abejonės yra. Kaip reikia toliau gyventi, ko tikėtis, nes nieko nebegalim pasitikėti. O kuo pasitikėti? O pasitikėti yra kuo. Mes turime žinią. Mes turime pažadų išsakytų žmonių, kurie tikrai suprato ir pasinaudojo to. Turbūt prisimenam Asafo užrašytą psalmę 73. Po visų tų irgi dvejojimų, klajojimų, ieškojimų, Asafas galų galę prieina išvadų, sako, jeigu aš turiu danguje Dievą, ko dar man reikėtų? Ko dar man reikėtų? Brangiai, mes tikrai turime danguje Dievą, kuris seniai, seniai jau išsprendė mūsų problemas. Visas, viską. Be mūsų pagalbos, be mūsų patarimo, be mūsų pastangų. Ir šiandieną siūlo tai mums. Ateikite, pasiimkite, pasinaudokite tuo. Viskas aplink mus griūva. Nieko nebegalima pasitikėti. Taip, mes visko jau nusivylėme. Mėlėjai, nenusivilkime Dievo. Dievas yra patikimas. Paskatykime užbaigdami Hebrajams laiško 12 skyriaus. Hebrajams laiško 12 skyriaus. Nuo 25 iki 28 eilutės. Žiūrėkite, kad nestumtumėte kalbančiojo, nes jeigu anie neišsisuko, kai atmetė tą, kuri žemė davė įspėjimo, tai jo labiau neišsisuksime mes nusigręžę nuo to, kuris kalba iš dangaus. Jo balsas anuomet drebino žemę, o dabar jis žada, aš dar kartą sudrebinsiu, ne tik žemę, bet ir dangų. Žodžiai dar kartą rodo, kad sudrebintieji dalykai, kaip sutvertėjai, bus permainyti, kad pasiliktų tai,
kas nesudrebinama. Todėl gaudami nepajudinamą karalystę, būkime dėkingi ir deramai tarnaukime Dievui su pagarba ir baime. Mėlėjai, Dievas mums patikėjo patį svarbiausia, kas reikalingam žmogui. Išganimo žinia per Jėzų Kristų. Nenuvilkime jo, nusigrėždami nuo to žinios. Pasinaudokime ir visas dangus džiaugsis draugės su mumis tuo išganimu. Mėlsidė, viešpatė, mes tau dėkuojam, kad ir tokioje situacijoje tu randi sprendimus, tu juos paruoši ir tu juos mums šiandieną siūlai. Padėk mums pasitikėti jais, kada viskas ruošiasi paskutiniam sudrebinimui, kad mes turėtume vilti, kad tavo sostas nesudrebinamas ir viltis, kurią mes dedame į tave, į tavo didybę ir meilę, liks nesudrebinti. Padėk, kad mes tą žinią galėtume dalintis ir su kitais. Jėzaus vardu. Amen.